Sveiki visi! Mes su Patricija žiauriai nemėgstam karantino. Taip, Patricija? Ir už tai nusprendėm susigalvoti kažkokią tai veiklą. O ta veikla galėtų būti kopėtėlės. Taip? Pabandysim pasidaryti kopėtėlės, kurias naudojame futbolo treniruotės. Patricija man padės, mums reikės izoliacijos, lipnios juostos juodos. Klijuosim ant grindų. Taip, Patricija? O jeigu mama gali? Mama gali supirkti. Nu, mes pasiklausim mamos gal prieš tai, prieš darydami. Ar šis išklausimai bus viena mama, ką? Galėsim mama pasakyti. Tai va, reikės lipnios juodos juostelės, dirklių. Ją pasukarpyti. Ko mums dar reikės, Patricija? Geros nuotaikos. Taip, Patricija? Pradedam. Patricija, ar pavyko mums? Ką? Ar pavyko mums padaryti kopėtėlę? Geras? Opa. Nu va, iš karto pradžiai pasidėta, pačios sukurti, tėtis nepadėjo. Taip. Super, tuos reikės. Jums, ką, bičiuliai, tikimės, kad ir jums pavyks pasidaryti tokias, galbūt ne tokias kreivas kaip mūsų, bet mūsų kreivos, tačiau jos yra mūsų ir pačios geriausios.